pati projekto idėja, kad lengva įgyvendinti tiesiog svajonę. Penktadienį sėdžiu su draugais automobilį, skambinu. Įdomu. Dėstytojas sakė, kad aš esu gerai pasiruošęs šiam konkursui. Jis manęs klausė, sako, tu žinai, kad čia ateina žmonės, kurie nori fotografuoti. Smagus žmogus, įdomus menininkas. Klausė, ką veikiu, kodėl fotografija. Kaip buvo užduotis atsinešti vieną autoportretą ir kitus 2 nežinomų žmonių portretus. Nepasakyta buvo, kad atsinešti kažkokių nuotraukų. Čia naktinis vaizdas, čia valakampiai. Labai krito į akį voratinklis. Auto. Tai čia mano šuniukas, čia dauguma ir bus ta knyga. Tai va čia, tokios dauguma panašiai, čia draugai. Nu va dar čia yra kelias. Ir čia tokios labai neįdomus. Fotografuoju viską, žmonės, motocrossą, gamtą. Gražias moteris. Sakė, kad aš nežinau apie jį. Net nežinau. Nežinau. Tikrai, kad nežinau.